Panevėžio 5-osios gimnazijos mokytojas, istorijos mokytoja Jūratė Jankevičienė ir informacinių technologijų mokytoja Jolita Stankienė. Prašau. Dar kartą labai diena visiems. Tiesiog noriu pristatyti, kaip mes dirbam. Truputėlį kitaip, bet neteko girdėti, kad integruotas mokymas kaip atskira informatikoje mokama pamoka būtų 10 klasėje. Tai apie tą patirtį, kuri jau ne vienerius metus mūsų mokykloje vyksta, trumpai norim pristatyti. Tai kodėl pilietiškumas ir kodėl 10 klasėje? Nes turbūt keistai mano buvimą šitoje kompanijoje, aš esu istorikė, dėstu istoriją ir pilietiškumą ir kaip mes čia bendradarbiaujame, nes vis dėlto ir ES dokumentuose, ir Lietuvos švietimo dokumentuose pilietiškumo ugdymui skiriamas ypatingas dėmesys ir jisai turi būti kaip kursas integruotas į įvairius mokomusius dalykus, nes visi žinome, kad ir lietuvių kalba, ir informacinės technologijos ir chemija ir fizika turi ugdyti pilietišką asmenybę. Ir mūsų Panevėžio 5-oji gimnazija bando išugdyti tą asmenybę ir mūsų mokykla dalyvauja charakterio ugdymo projekte. Ir pagrindiniai tikslai projekto jūs matote. O kad tai tikrai nėra laužta iš piršto, tas, nežinot, pilietiškumo ugdymas labai dėja informacinės technologijos, atrodo taip tušiai, mūsų mokykloje vyksta labai unikalus projektas, pilietiškiausio 12-oko apdovanojimai, matote, nuo 2006 metų. Ir mes bendradarbiaujame su tokia gan stambia firma, akcinė bendrovė Linas Agro. Ir pilietiškiausius 12-okus renka visos mokyklos bendruomenė ir mokiniai ir tėvai. Ir apdovanojimai labai rimti, 10 tūkstančių grinais mokiniam. Pirma vieta, pilietiškiausias mokinys gauna 5 tūkstančius, 3 tūkstančiai 200 ir 2 tūkstančiai. Ir ketvirta vieta, tai yra direktorius paskatinamasis prizas, labai vertinga dovana. Taigi tas pilietiškumas yra aiškiau apibrėžtas. Vis dėlto 12-okai žino, ko siekti, į tai einama turbūt nuo 10 klasės, čia yra kelių metų darbai. Ir tai nebūtinai geriausias pirmūnas, bet darbai vardant mokyklos. Ir labai aišku, pilietiškumas vardant savo mokyklos, tokios nedidelės bendruomenės ir labai konkretus darbai. Ir nesitiktinai, aš sakykime, šitos Linas Agro darbuotojai, direktoriai, pavaduotojai ir didžioji dalis darbuotojai yra mūsų gimnazijos buvę mokiniai, kurie tiesiog išėję gavę kažką tokio iš mokyklos, vėl skatina kitus mokinius elgtis ir dirbti mokyklos labui. Taigi, 10-11 mokslo metais mes ir pradėjom šitą pilietiškumo pagrindų ir informacinių technologijų kursą 10 klasėje, kartais matysit 10-11. Kartais bus pereita jau prie 2-3, todėl kad dar tuo metu mes buvome vidurinė mokykla, už tai kai kurie ir mokinių darbeliai bus dar ir su vidurinė, o ne per seniausiai esam tapę gimnaziją. Ar tai lėmė, kad mes tą kursą įsivedėm 10 klasėje ir papildomai, tarkim, programuotojai, mes ir išsodinam, pavyzdžiui, aš savo grupėje vienas programuotojas, vienas iš leidybos žmogeliukas, kad tas, kuris programuoja savo tą informacinės kultūros, tos darbelius iš leidybos, irgi šiek tiek turėtų pačiupinėtų. Ir 11-12 sulaukėm daugiau negu pirmais metais, kai buvo leista rinktis mokiniam tiesiog eiti į informacinės technologijas 11-12 edne. Tikslas, aišku, suprasti galima daugiau praktinių gebėjimų ir kad tie gebėjimai, aišku, būtų su pilietiškumu. Kaip mes darbuojamės? Tai gal nuo pilietiškumo. Pas mus dvi savaitinės pamokos, 10 ir dabar, kaip sakom, gimnazijos 2 klasėse, mokyklos įvairiai renkasi, 1-9, 1-10. Mes pasirinkom 10 klasėje dvi pamokas. Pilietiškumą dėstyti, patikėkit, tikrai nėra lengva. Atrodo gan nekonkretus dalykas ir išlaikyti mokinių dėmesį, kalbant, kaip tu suvoki demokratinės vertybės ir o kas tai yra pilietis, o kas yra konstitucija, gan yra sudėtinga.
ir kaip dirbu aš. Viena pamoka yra skiriama likam dalykui pilietiškumo pagrindų dėstymui. Sakykime, gal daugiau teorija, diskusijos, pokalbiai. Tada antrąją pamoką aš einu pas kolegę į jos kabinetą ir pamokoje mes dirbame abi dvi kartu. Kartais pamokos pradžioje prireikia mano dar kalbėjimo, kartais jau visa medžiaga yra paruošta ir tada mokiniai iš karto sėda prie kompiuterio ir dirbame integruotai. Tuo pat metu abi dvi, viena iš vieno klasės galo eina, kita iš kito ir labai gražiai viskas integruojasi. Ir kad tai būtų, sakykime, kažkiek ir vertinama, nes pilietiškumo mokiniai gauna įskaitą, kartais, jeigu ir mergis su istorija, mokytojai istorijos rašo pažymą. Informacinių technologijų mes turim kaupiamą įvertinimą, tai yra už kiekvieną projektėlį gauna pažymį ir vidurkio išvestas pažymėlis eina prie informacinių technologijų. Sakykime, aš nesvarbu turiu programuotojus, bet kitos grupės mokytojai atiduoda ir jinai tuos pažymius įrašo ir taip atsiranda dar vienas papildomas pažymys. Ir kartais jis pagerina, kartais pagaidina pusmetį, žiūrint, kaip žmonės dirba. Taigi, jeigu iš trumpalaikio projektėlį pasižiūrėti, tai tokia tema, sakykime, visuotinė žmogaus teisų deklaracija. Dabar ir jums, sakykime, kiekvienam lieptų išvardinti savo teisės ir panašiai, kas to deklaracija yra, tai nėra taip paprasta. Dešimtokam jo labiau. Tai mes duodam visą deklaraciją, tiek kiek jos pateikta vadovėlį, ir prašom prisiminti tiesiog kaip kūriamos schemos, kaip ir spalvinama. Be to, po to jie dar turi išrinkti, kurios deklaracijos teisės yra pačios populiariausios klasėje, vadinasi, turi prisiminti Excel, suskaičiuoti, surušiuoti ir panašiai. Ir tada per spalvinimą. Labai retas, kuriam pavyksta pataikyti į dešimtuką, yra visas 10 teisų, kurias jis įvardino, kad ir visą klasę tą numatytų. Tai dažniausiai keli lieka skirtukai kitokie. Kadangi visada, taip jau tradiciškai mokytoja atsakinga už valstybinių švenčių minėjimus, įvairius renginius, tai tam, kad jie būtų lengviau ir šiaip, sakykime, vaikai matytų tą darbą, tai mes kuriam ir lankstinukus, ir skirtukus, tas, kas, sakykime, leidybos yra, ir skelbimus dėlioja. Taip, čia aš dar prie kalbant apie lankstenukus, čia toks geras bendradarbiavimas, mes tuos lankstenukus ne šiaip sukūrėm ir padėjom. Mokiniai sukūrė ir patys prieš renginį dovanoja visai mokyklai. Tai yra atsakomybė už darbą, ne tik istoriją prato ten idėjai, bet ir tas techninis darbas. Aš sukūriau, aš padariau ir aš atiduodu ir vis dėl to dalykai skirti valstybiniam renginiam ir atsakomybė yra pakankamai didelė. Nes jie toj pusėj pasirašo darbą atliko autorinį. Ir aišku, kas su klaidomis, ten, sakykime, lituanistas kartais pakritikuoja. Kuriam įvairiai, dažniausiai, aišku, stengiamas taip, kad tai spėtumėm su tais projektėliais vienam kitam, kas anksčiau, sakykime, būdavo, kad dažnai siūsdavosi savo namus, tai dabar jau taip koncentruojasi, žino, kad reikia čia ir dabar padaryti, praktiškai namų darbų kaip ir nebeturi. Kita irgi iš tokių temų demokratinės vertybės, kurios sunkiai pradžioje išsiaiškinamos, kokias ten yra, tai priklausomai dėl vieno klasės, gali būti dviejopi darbai. Sakykime, gal čia tokie jau būtų sudėtingesni, kalbant iš mano pozicijų, nes vis dėlto demokratijos medis ir užduotis buvo demokratinės vertybės suskirstyti pačias svarbiausias iš šaknis ir labai svarbia žmogui, bet jau į viršūnę dėti ir pamastyti mokiniam. Buvo viena dalis mano užduoties, tada mokytojos užduotis ir tokie labai įvairūs ir meniniai, ir daugiau schematiški, ir geometriniai. Jo, čia jau kūrybiškumas, kad kiekvienas patirtume, čia jau buvo, matot, net ir saulytė spėjo kai kas pridėti. Kitas variantas buvo, kada tiesiog tos vertybės buvo iliustruotos, neprašytos, o tiesiog parengtos iliustracijos atitinkančios. Kiekvieną darbelį, kokį jie bedarytų, jie privalo apginti, įrodyti, kodėl jie padarė vienai per kitai. Ir aišku, tam, kad nebūtų tik tai tokie labai greiti ir taip kaip dabartiniai mokinukai mėgsta labai greitai padaryti darbus ir jais atsikratyti, tai mes truputėlį įdedame rimtą laiką projektą. Pavyzdžiui, rudeninis projektas yra
mokyklos bendruomenės taisyklių kūrimas. Ir čia jau vyksta šiek tiek ilgiau, jie turi apmastyti įvairias taisyklės ir elgesio, ir lankomumo, galbūt patys sukurti, gal kažką pasižiūrėti mokyklos svetainėje, aprangos kodeksą pamastyti ir panašiai. Tai va vienas iš tokių projektų. Kaip atrodė, tai dar prisimenė ir direktorių, kaip įvada, kaip mokyklos įvadas, tai čia jūs esi mūsų direktorius. Taip, ir kaip matot, čia buvo dar vidurinės mokyklos, ne visos iliustruotas, bet viena kita iliustracija įdėta iš to, kas yra. Čia, kiek jam tikrai mokyklos tinklalapyje nėra tokios taisyklės striukė pasikabink rūbinėje. Nes tikrai kovojam, kariaujam, kad jų nebūtų ant palangių ar dar kažkur nesineštai kabinetus ir panašiai. Tai kai kurios taisyklės taip įdomios buvo mums ir patiems pasižiūrėti. Dalyvavau vėlgi pilietiškai įvairiose akcijose, kurias organizuoja mokykla arba respublika ir mes įsijungiam ir panašiai. Atrodytų mums patiems, sakykime, kas nepriimtina, ten ryškus makijažas, mini sijonai iškirptas, bet pasirodo mokiniam lygiai taip pat, negaliu dabar pasakyti tiksliai. Šitoje grupė, man atrodo, netinka vaikinų buvo, bet jie kažkaip solidariai sutarė, kad tikrai tai netinka. Netinka prie mūsų mokyklos aprangos ir treningai ir panašiai. Išskyrė šventinę aprangą, kaip turėtų būti. Ir išvados taip labai, vos ne kaip mokytoja, visos darbo grupės darbos atsiuntė laiku. Ne vėlavo ir panašiai. Vieni kitam pilos daugiau negu kartais mes. Taip, kitas projektas, kuriam irgi, sakykime, skyrėm keletą pamokų ir konstituciją, tai jau ne man rakštukas. Tai tikrai labai sudėtinga tema. Kaip sakom, kiekvieno piliečio stalo knyga turi būti. Ir dabar jūs paimkite, vat saugiai panagrinėkite konstituciją. Kiek ją kartų skaitė? Kas ten yra? Gan sudėtinga. Ir specialistui ją tyrinėti pakankamai sunku ir tvirtai pasakius ir nuobodoka, ir sunkiai skaitosi. Todėl, kaip dabar sudominti dešimtoką, kad jisai tikrai pasinagrinėtų konstituciją. Ir todėl mes padarėme tokį jau kelių pamokų projektą, nes tai pagal programą, bet pagaliau ir privaloma kiekvienam susipažinti su konstitucija. Tai irgi čia man labai gerai ta integracija buvo paimti konstituciją ir skaityti ir tokia pusiau žaidybinė forma jiem nagrinėti visai kas kita. Ir konstitucijos paskaitimas tapo lengvesnė užduoti. Tai čia, sakėm, jie turėjo pateikti patį straipsnį, lygiai taip pat, kaip skamba konstitucija, ir toliau pabandyti pasižiūrėti, jis įgyvendinamas Lietuvoje, kaip įgyvendinamas, tiesiog surasti, kas su tuo susiję. Aišku, po to būna ir kritikos, kad, tarkim, čia buvo 10-11 daryta, o duomenys statistiniai tik tai antrų metų ir panašiai, bet nieko specialiai netaisim, kad nėra mūsų vaikai kažkokie kitokie ir panašiai. Pavyzdžiui, man nerimą sukėlė skaičiai, kad didžiausia invalidumo pensija sudaro nuo 46 iki 65, tai jau taip artėjant prie tos ribos truputėlį nerimo darbas. Ar ne, ir tokiu, kad kaip ir aišku, ir tekstuko gal per daug pridėta, nes kiekvienas sudėlioja. Bet išvados tokios ne visai, sakykime, vaikiškos, kas sąlygoje mažesnė ar išvados informuoja, jie patys jau tik, jie žino, kad privalo būti išvados ir pagal istorijos pamokas žino, kad informuojamos, tai jie jau daro patys išvados ir tikrai kartais nevaikiškas. Na, aišku, kaip visada turi aprašyti ir projektas, kuris galima sakyti, paskatino šitą kursą iš viso įsigyti, tai turbūt ne vienas dalyvavo pavasario dienos Europoje, kaip būdavo. Tai mums reikėjo kažkokio renginio. Ne, švelniai privalome padaryti. Man reikėjo taip ir padaryti. Tai mes tada padarė, kažkaip pagalvojom, kad rašom programą ir nuo kitų metų tiesiog visus metus ten padarėm. Tai kadangi tikrai esame Lietuvoje ir Lietuvoje Europoje, tai tiesiog jie turi pasidarinėti tiek kokią įtaką Lietuva daro Europoje, tiek Europą mums, kokios yra institucijos, to pačios kartais ir iš savo valdymo institucijas prijungiam. Ir kas yra labai svarbu, kad jie ne tik tai pristato klasėje taip tos mažesnius projektus, bet mes pavasarį juos veda į aktų salę, sodina metais jaunesnius kaip žiūrovus, kad jie žinotų, kas jų laukia po metų. tokia
praktiką. Ir tada jie pasižiūri, klasėje atrodo vienai, o kada stovi prieš kitą auditoriją, nors ir kartais pasiruošia, kitas iš viso išgaišia akių nuo kompiuterio ar nuo savo popierėlio, net paleidžia, kitas šok pradeda ir save rūbus glamžyti. Tai tikrai atrodo, nėra labai sudėtinga, bet dešimtokai yra pakankamai nelengvas iššūkis. Na, čia aš norėčiau įsiterpti, mes sakome istorijos pilietiškumo integracija. Čia yra pats didžiausias darbas. Čia jau pavasarį didžiulis darbas, visų dešimtos klasės įgūdžių parodymas, bet čia jau yra integracija tikrai didelė. Ne tik istorija, pilietiškumas, geografija, lietuvių kalba, anglų kalba, jie mūsų gimnazijos sustiprinta anglų kalbos, jie informaciją ima. Čia jau tikrai galima tokius tarp dalykinius ryšius atrasti ir taip jie tada įvairių jau gebėjimų parodymas ir ne tik pilietiškumas arba informacinės technologijos. Ir visas tas projektas prieš tai, sakykime, gal mėnesį paruošiamoji dalis, o visą dieną įvairios klasės pristatinėjo, rodo ir įdirbis didelis yra. Tai kas mums iš to? Informatikam tai gerai, tai yra papildoma valanda, už kurią moka, nereikia dirbti už ačiū. Ir pilietiškumo mokytojam tai nėra tiek nuobodu, kiek vieniem patiemti savaitinės pamokas šneikėti. Ir aišku, mokiniai atranda tokių dalykų, kurios atrodo lyg ir mokėjo, bet elementariai kažkur, ko nereikėjo konkrečiai pritaikyti, jie su tuo nesusidūrė. Taigi tikrai atranda, ko pasimokyti. Ir aišku, čia tų komunikacinių ir visokių kitokių kompetencijų mokiniai savaitinės susiugdo gerokai daugiau negu šiaip, sakykime, vien tik tai būtų atskirai informacinės, arba vien tik tai pilietiškumas. Tai gal turit klausimą? Dabar mes jau dirbame treti metai, pasitvirtino, direktorius leidžia, ir tai yra neintegruotas projektėlis kelių pamokų ir mėnesio nuo rugsėjo iki birželio. Treti metai ir pakol kas bendradarbiavimo labai patenkinti ir turbūt vyksta integracija ne tik mokinių, bet ir mokytojų. Matau, mokytojai vis daugiau istorinių žinių, bet man kaip istorinių. Mokytoja, jeigu man kartais reikia išvykti, jinai už mane pavaduoja tą informaciją. Šiek tiek informatika jau ir tikrai bendradarbiavimas, kad mokytojai tikrai labai labai šaunas ir labai padeda. Žurnale pildom, aš rašau, pavyzdžiui, jeigu buvo demokratijos vertybės, tai tarkim, braižymo yra jų panaudojimas, taip, abi pildom, tik aš nepildau elektroniniam N raidžiu, nes kažkaip ten jiems susidubliuotum. Bet viena kiekvieno... Jo, kiekvienas, taip. Atskirai mokam.